Jei manote, kad svarbiausia tinkamai padrėkinti ar pamaitinti veido odą, klystate. Svarbiausias odos priežiūros žingsnis yra jos valymas. Per dieną arba per naktį mūsų oda tikrai išskiria daug riebalų, nešvarumų, iš aplinkos sėda įvairios dulkės ir taršos dalelės. Tad prausimas ir odos valymas yra labai labai reikalingas procesas tam, kad oda būtų spindinti, graži, poros nesikimštų ir galėtų oda normaliai funkcionuoti ir kvepuoti. Be kasdienio odos valymo valikliais, pieneliais ar kitomis mėgstamomis priemonėmis, specialistai rekomenduoja rūgštinį odos valymą. Tai yra cheminis, dar vadinamas odos šveitimas, kurio metu ant odos yra užtepamas įvairios organinės rūgštys ir jos atlieka odos eksfoliacijos darbą. Tai kitaip tariant, tas paviršinės nereikalingas negyvas odos ląsteles, jos tiesiog, na, taip švelniai tariant, nugraužia. Ir dėl to oda gali daug greičiau ir daug švariau atsinaujinti. Ir dar yra vienas būdas, tai yra fermentinis veido odos šveitimas. Jis yra šiek tiek silpnesnis negu rūgštis. Rūgštis skirtos veido valymui yra labai skirtingos ir jų yra labai daug. Tai šiuo atveju viena populiariausia yra glikolio rūgštis, tai jinai tinka, pavyzdžiui, riebiai ir probleminiai odai. Tuo tarpu kokia nors pieno rūgštis, jinai tinka brandžiai ir sausiai odai, nes be eksfoliacijos jos dar vienas veikimo mechanizmas yra odos drėkinimas. Rūgštinį veido valymą, pasirinkus mažesnės koncentracijos rūgštis, galima saugiai atlikti namuose ir geriausia tai daryti vakare. Kadangi oda tikrai bus labai paplonėjus ir šiek tiek sujautrėjus, tai dėl to labai reikia gerai ją pridrėkinti, prisotinti visokiom veikliosiomis medžiagomis. Tai labai rekomenduoju pasirūpinti gerais kokybiškais serumais ir drėkinamaisiais kremais ir taip pat nepamiršti užsitepti kremo, kuris, sakykime, nuimtų odos jautrumą.